na, čia jau pakako jo ir krito Edgaras Sečinskis. Pakojom. Lygioje kovoje. Titanų, kaip sakėm, lygioje kovoje, bet krito prieš Paulių Žymantą. Tai dabar lauksim sekančio finalisto. Eventas, tai turėtų būti, na, čia jau švis super kova, jeigu Eventas Gužauskas su Pauliu Žymantu finale. Tam reikia Eventui nugalėti Beliaevą iš Rusijos. Jisai gali nugalėti Beliaevą iš Rusijos. Beliaeva stovi, sakyčiau, tvirtai. Taip. Pačioj kovos pradžioje. Skiriasi 20 kg, lietuvis sunkesnis, aukštesnis. Čia klausimas... Neturi ko laukti. Čia klausimas Eventas, kiek ir kada nuspręs tą jau savo visą galę įjungti. Nes jis supranta, kad svoris dėjo naudai. Taip. Reiktų jam kažkada tai apsisprendus tą savo atakos kliūpsnį iššauti ir šiek tiek kreivai antakius pakelė Eventas maždaug rusas jėma lyka gerklės rytį, na, bet jeigu teisėjas ne, nu, ta, tiek to... Rusų kovotojo matosi taktiką atstovėti tą kovą, o Eventui reikia ją laimėti. Akivaizdu, čia šitose absoliučiose taip yra. Ir rusas gus ant rankų. Jeigu lygiai kova ir iki svorio daina, tai taip. Tai būtų rusui priimtina, bet ne, nemanau, kad iki to... Bet Eventas daleis tokio kovos baigti. Nemanau, kad iki to prieisime. Pasistumė. Šiek tiek pasistumė. Negerai, biškai negerai, kad užgriebė. Pasistumė. Pasitaisyt nori, kaip sako. Pasitaisyt kamolį. Smūgiu. Nikevara kūno pavidalė. Taip. Kokias įspėjimą negauna. Ir klausimas tik tai kada. Reikia Eventui aktyvesnių veiksmų. Aktyvesnių. O, vėl kilsteli antakius, nes vėl gavo smūgį per aukštą. O, smūgis alkūnė, sukrėtė tiesiog rusas visas kaip sudrebėjo kaip kriaušė, taip nuo viršaus iki apačios. Op, soto kegė. Ir dabar, jau dabar. Dabar. Eventas dabar nusprendė. Op, vėl rusas. Jam į veidą kažką užtaikė. Išgelbėjo tik tai teisėjų. Taip, by the bell, kaip sakoma, taip. Nervuojasi ir Lukas Kubilius, jau pravėkęs balsą. Ventas jau nori padaryti tašką savo toj kovoje. Na, klausimas, ar rusas ištovės? Negriek. Ar ištovės rusas iki pagrindinio laiko pabaigos? Jam užstumdymą, čia jau rusui, taip, visus. Prilaikymą Evento. Nesinori pralaimėti kovos nokautą. Sakėsi, visas filmuolis tik tai to ir siekia, nepralaimėti kovos nokautą. Taip, tiesiog. Sakyčiau, labai tvirtas ir mūsų kovotas. Tokius atlaikyt smūgius. Tvirta kriaušė pasitaikė iš Rusijos. Vertas pagarbos. Nenuvirta aukštėlininkė. Nesupūvęs medis dar. Taip, nesupūvęs medis, bet akivaizdu, kad... Na, prieš tokius smūgius. Iki šansų. Čia į vienus vartus. Sudaužytas buvo rusas kaip ir Inozemcevas prieš tai. Sakyčiau, Inozemcevas netgi tvirtesnis. Turėjo būti, rusas stovėjo geriau už Inozemcevą kažkuria prasme. Aišku. Pagarba abiem kovotėm, abiem. Ir Viktorui Beliaevui, tikrai. Ir dabar finale turės susitikti Eventas Gužauskas su Paulium Žymantu. Ir prieš finalinės kovas mes turėsime 10 minučių pertrauką. Turės būti moterų finalinė kova. Ten Lietuvė. Ir Vengrė. Ir akivaizdu, ir Vengrė Lili Mezo, taip, ir akivaizdu, kad bent vieną lietuvį absoliučios svorio kategorijos nugalėtoją turim, nes du lietuviai vyrai finale, puikiai viens kitą pažįstantis, būdų besitreniruojantis, na, beveik vienam dodžio, labai susiję jų klubai yra, tiek Luko Kubiliaus Šodan, kur Eventas.